į ekskursiją? Taip. O, dabar klausimas geras, ta ekskursija jau jie pradėjo, eina vaikščio. Šitą 13 valandą, šitą 13 valandą. 13 valandą, tai aš dabar negaliu pasakyti, nes viena ekskursija dabar vaikščio po sportą. Tai dabar yra toksai dalykas, vyksta žaidimas sportė, tai šratasvedžio sukiniais jau nenusimkit, būkit sukiniais, gerai? Nes vaikštų ten 50 kelias žmonės. Šiaip jie rinkosi ekskursiją ten, jeigu čia važiuosit visada betonuotų keliu. Pala, jūs atvažiavot iš čia, ne? Jo, iš Alksnių gatvės. Iš Alksnių gatvės, bet atvažiavot nuo miesto, ne? Jo, nuo miesto. Tai ten tokį žalią kioską pravažiavot. Mašinų stovėjo, tai va ten prie mašinų jie visi rinkosi. Ai, tenai? Jo, jie rinkosi tenai, aš nežinau, nuo kur rinksis antra grupė. Greičiausiai irgi tenai rinksis. Ta mergina, jinai vedžioja, kad jos žmonių, turbūt su vaikais daugiau yra, bet jinai vaikštų dabar po sportą. Tai jūs ten kažkur prie to šlagbaumo būkit. Čia, jeigu šitų betonuotų kelių važiuosit, kai atvažiuosit kareivinės, nu, tokie angarai, matysit, ten kokie 10 tų kareivinių,